O jūs? O mes tai kartosim ir kartosim kiekvieną dieną. Taip, čia tik pirmo santoje. Jokalai. Kurią išgyvensim kasdien. Taip. Kasdieną pati geriausia vienintelė. Linkime tiesiog mylėti. Mes čia susišnekėjom, bet atsiprašau. Ačiū visiems už dalyvavimą, ačiū, kad pradėjo sukurti tokią nuostabią šventę, ramybę ir tokią visiškai chill dieną. Tai va, net nesijaučiam, kad buvo vestuvės, nes nebuvo streso. Tai va. Buvo gerai. Ačiū visiems už dalyvavimą. Siunčiam bučius. Taip, dabar jau taip, taip. Kadras baigtas. Vami. Dublis baigtas. Aš jau padariau su jais palinkėjimą. Ne, tai jie įrašo palinkėjimą savo vaikam. Žinoma, paėmėkime padarę. Bet čia gal reikia paprašyti operatoriaus? Ne.